Labadiena, kviečiame kartu pažvelgti, kokiais įvykiais prasidėjo dar viena paskutinė lapkričio savaitė. Deja, naujienas turime pradėti nemalonę žinę. Šiandien eidama 69-uosius metus, taiga mirė daugiametis Seimo narys, ekonomikos mokslų daktaras, politinis veikėjas Julius Veselka. Parlamentaras mirė prieš pat duodamas interviu vienoje radio laidų. Julius Veselka į naująjį Seimą buvo išrinktas jau penktai kadencijai, ji buvo numatyta skirti Seimo ekonomikos komiteto pirmininku. Tęsėme žinias. Prezidentė Dalia Grybauskaitė, išvelgdama į Seimo pritarimą, šiandien paskyrė Algirdą Butkevičių ministrų pirmininku ir jam pavedė ne vėliau kaip per 15 dienų sudaryti vyriausybę bei pateikti tvirtinti jos sudėtį. Dekretas įsigaliojo nuo jo pasirašymo dienos. Praėjusią savaitę Seimas 90 balsų pritarė, kad Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininkas Algirdas Butkevičius būtų paskirtas ministrų pirmininku. Na, dabar trumpai priminsime, kaip baigėsi neįlinis ES šalių vadovų posėdis Briuselyje. Deja, derybos dėl sąjungos biudžeto žluko. Valstybių lyderiams, tarp kurių buvo ir mūsų šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė, nepavyko susitarti dėl 2014-2020 metų beveik trilijono eurų biudžeto. Pasak prezidentės, susitarimo pasiekti nepavyko, nes pasiūlymas buvo nepriimtinas beveik visiems mokėtojams į ES biudžetą. Manoma, kad derybos bus tęsiamos kitais metais. Ekonomika. Lietuviai palankiau pradėjo vertinti lenkiškas prekes. Tyrimų bendrovės RAIT atliktas tyrimas parodė, kad mūsų šalies gyventojai patenkinti ne tik lenkiškų prekių kainą, bet ir kokybę. Labiausiai lietuvius vilioja lenkiškų prekių kaina ir pasiekiamumas, o atstumia nuogastavimai dėl kokybės ir prestižas. Bendra išvada, kad atskirų lenkiškų prekinių ženklų pozicijoje rinkoje yra pozicijos gana tvirtos ir mes rėmėmės keliais rodikliais. Vienas iš jų tai yra žinomumas ir remiantis mūsų apklausos duomenimis mes matom, kad pusės tirtų prekės ženklų žinomumas yra didesnis negu 59%. Kalbant apie įvaizdį, apie tai, kokias asociacijas sukelia lenkiški prekės ženklai, tai išskiriamos dvi stipriosios pusės, tai yra nedidelė kaina bei lengvas pasiekiamumas, prieinamumas lenkiškų prekių. Na ir tokia kita buvo tik šiek tiek silpnesnė, neigiamas vertinimas, tai buvo prestižas ir kokybė. Sportas. Įspūdingų pasirodymų serija NBA toliau tęsė Jonas Valančiūnas. Tiesa, jo ir Lino Kleizos klubas Toronto Raptors patyrė 11 nesėkmę po dviejų pratesimų 106-111 nusileidę San Antonijaus Spurs ekipai. Šią naktį Lietuvos laiku Jonas per 39 minutės pelnė 22 taškus, atkovojo 7 kamuolius, atliko 3 rezultatyvius perdavimus, blokavo 3 varžovų metimus, 4 kartus prasižengė ir 3 kartus suklydo. Linas Kleiza aikštėje nepasirodė. Nuo Donatas Motiejūnas vėl grįžta į NBA. Antrinėje lygoje Donatas sužaidė vos 2 rungtynes. Houston Rockets nusprendė susigražinti lietuvį į savo komandą. Nuo šiandien vakare Vilniuje į pirmąją šio sezono akistatą stos Lietuvos krepšinio lygos čempionės titulą ginanti Kauno Žalgirio komanda ir Vilniaus Lietuvos rytas. Abi šios komandos LKL sužaidė 3 rungtynes ir visas laimėjo. Tačiau šiandien kažkurios iš jų pergalių serija nutrūks. Krepšinio specialistai pergalę vienbalsiai žada Žalgiriui, kuris tapo viena iš 5 Eurolygos komandų, užsitikrinusių vietą šios lygos geriausiųjų 16-uke. Ir orai, kurie ateinančią naktį labai nesikeis, daug kur palis ar dulksnos, vietomis tvyros rūkas, temperatūra bus iki 0,5 laipsnių šilumos, dieną pietryčių krypčių vėjas sustiprės iki 6-11 metrų per sekundę, žymesnių lietaus nenumatoma, nors debesys gaubs dangų, oras vis tiek spės sušilti iki 2-7 laipsnių šilumos. Kągi šiandien tiek, ačiū už dėmesį, ramios ir darbingos jums popietės.